Got a deal, Lucien. Norėčiau turbūt pradėti papasakoti, kas čia mes tokie esam ir kuo užsiemam ir ką bandysim padaryti. Kelis video jau buvom įkėlę su keliais projektais, keliom mašinom, keliais namų aparatūros video. Tai dabar pabandysiu daugiau pristatyti ir parodyti mūsų studiją, kuom čia užsiemam, kokie yra artimi projektai, ką stengsimės pasiekti bent jau šiais metais ir kitų metų pradžiai arba kitų metų sezonui. Du turbūt būsimus projektus su automobiliais, kelis projektus namų. Tai dabar kur stoviu, tai yra mūsų studija. Realiai, kas jau buvę, kas nebuvę, užėjus atrodo taip. Jeigu smulkiau, galim pradėti nuo mano daug metų projekto, kuris niekaip, va, kaip matosi, nesibaigė, bet tikiuosi ateinančiom keliom savaitėm jau eisi pabaigą, nes buvo nupirkti stiprintuvai žemadažniam. Čia yra Daytono SPA 250 DSP, bet jie man realiai nelabai tiko, nes gali groti tik tai iki 125 Hz. Tai šitas kolonėlės artimiausių laikų jau kaip ir mečiau storį, bandysiu pabaigti ir ko gero keliaus į pardavimą. Toliau turim visokių čia aktyvus filtras mano senai gamintas su stiprintuvu žemiau, va čia ant stalo pas mus kaip visada tuom, kuom stipriai užsiemam. Daug garsiakalbių, kuriuos vis testuojam, vis kažkur naudojam. Čia yra pridėta, čia mūsų sudaužytų garsiakalbių arba irgi testuojamų garsiakalbių vietelė. Čia mūsų saldainių bliūdas. Toks va. Audio sistema žemadažnis, bet mes jį naudojam kaip bliūdą. Kas žino, kas nežino, dažnai užsiemam ir automobiliais, pagrindę Volvo. Turim dragi matuoklį, tai kažkiek tai kontento pamatysit ir su automobiliais, jeigu kažkam įdomu. Čia yra mano darbo vieta, kamerų stebėjimas. Čia irgi dalis darbo vietos, kurioj tiek aš dirbu, tiek kažkiek tai darom nuotraukų ir video. Šiuo metu va, turim Focalo Utopijos dviejuostę sistemą. Jau klientui paruošta, to neužilgo išsiuntinėsim. Einam toliau. Turim vieną iš Deimanto projektų. Irgi tikiuosi greitai pasibaigsisai, bet kaip ir visi mūsų projektai, čia kaip batsiuvys be batų, tai va taip pat ir gaunasi visada su tokiom kolonėlėm ir tokiais projektais, kad visada realiai klientas yra pirmiau, o savo projektai užtrunka. Čia truputis antikvaro ir dovanų, kurių vis kaupiasi ir niekaip nesunaudojam. Turim klientam ir savo atsigaivint šaldytuvą. Toliau čia dar vienas iš mano slaptų projektų iš serijos su Audio Solutions korpusais. Vienos kolonėlės jau parsidavė, laimingai pas klientą, šitas tikiuosi irgi galimai šiais metais gal kaip nors pabaigsim ir bus galima groti. Čia turim high-endinį siurblį ir toliau, nors ir logo 8mm, bet šiuo metu neturim 8mm jokių kolonėlių, greitų metų gal ir pasirodys lentyninės, tai stovi Gato audio grindinės ir lentyninės. Šitos lentyninės dažniausiai visus labai nustebina, nes iš tokio mažo korpuso tikrai sugeba groti labai kokybiškai, iki tam tikro garso aišku, bet sugeba. Gata audio stiprintuvas, šitas yra skaitmeninis, bet turi daug galios.
lempinuką turim šiai pasitestavimui, kolega palikęs. Toliau keliaujant turim Audio Solution lentynines gėles. Čia kažkiek tai įdomesnių automobilinių stiprintuvų. Micro Precision keturkanalis, kuris labai mėgiamas yra mano. Čia yra Micro Precision pigesnė versija, penktos serijos. Audio Solutions reiktų nemaišyti, yra Audio Solution automobilinio stiprintuvų gamintojas. Čia turime Audio Solutions kolonėlių gamintoją. Čia irgi dar vienas antikvaras. Nuo senų laikų iš kolegos irgi perpirkau. Kol kas guli, nepanaudotas, gal kažkada panaudosim. Kalbant apie šitą visą pusę, čia yra sienoje sistema, čia yra du aštuntukai, midas, tvytas, midas ir vėl du aštuntukai, šitoj pusėje taip pat, ir čia yra du penkioliktukai žemadažniai. Tai šitoj vietoj, esant labai norui, galima stipriai pakoncertuot ir dažniausiai šita sistema groja mūsų studijos visos garso pildymą. O čia turim Audio Solutions pusę. Šiuo momentu turim Virtuozo Elus, Figaro seriją ir Overtūrus. Figaro yra patys naujausi, kol kas dėl labai neparodėm, nes neturiu kojelių, reikia važiuoti kojeles pasimt. Mes apsivežėm be kojelių. Virtuozo serija vienas iš didesnių, tokios brangesnės, didesnės kolonėlės, ir kaip matosi, visos eina žemyn, pigin. Overtūrai dvi versijos, visai mažiukai ir čia didesni. Turim dar vieną Gato Audio stiprintuvą, šitas yra AB klasės, toks įdomesnio dizaino. Naudoju realiai gan dažnai su planšete, čia apačioj turim mano senuką Denono DAC'ą su USB keitikliu, jį galima naudoti, tai va tiesiai iš planšetės ir groja. Čia turim UPS'ą, kad apsaugoti visą sistemą nuo elektrošuolių ir panašiai, nuo žaibų, jeigu yra išgelbėjama kelis kartus. Nu ir Pilium Leonidas, čia toks vienas iš didesnių monstrų, 120 kg. Toliau baigėsi taip kolonėlės ir tokia mūsų realiai visa studija. Čia dažniausiai susirenkam tiesiog aptarti dalykų ar kažką tai su klientais sudėlioti projektus. Čia dar turim Silent Found pačią pirmą versiją kolonėlių, dabar jau yra stipriai labai atnaujinta. Kažkada ant dienų gausim naujas versijas. Jos atrodo visiškai kitaip ir groja kardinaliai kitaip. Tai kai tik tai gausim, turbūt pradėsim daugiau kontento parodyti su būtinė technika, nes turim kom ir pasigirti ir parodyti tikrai sočiai, nors nesam labai intensyviai prekiautojai tokios technikos, bet Gato tai yra toks gamintojas, kur man labai daug metų patikdavo ir turbūt nuo 2017 metų aš jį seku, kiekvienoj parodoj stengiuosi pasiklausyti ir visada norėjau, tik tai gal ne visada leido finansai, dabar kažkiek tai finansai leidžia, galiu ir prekiauti tuo gamintoju, per tiek laiko susitarėm sąlygas ir kaip tą galim daryti, bet kadangi tai yra man labai patinkantis brandas, aš nesu baisiai suinteresuotas jį parduoti, bet kam patinka, prašau. Tas pats gaunasi ir su Audio Solutions. Tai yra lietuvių gaminys, kuom tikrai tiek aš didžiuojuosi, tiek yra dalis lietuvių, kurie irgi tikrai didžiuojasi. Kaip lietuvių gamintojas sugeba išlysti į visišką pasaulinę rinką ir pardavinėti garsiakalbius tikrai labai plačiai. Azijos rinkoje, Amerikoje, Europoje. Ir labai sėkmingai, tai mes visada propaguojam tą dalyką, kad naudoti produktą lietuvišką. Kaip ir 8mm, čia atkeliaus kolonėlės ir tikiuosi atkeliaus dar RADA stiprintuvas. Tai irgi būtų lietuvių gamybos ir turėsim daugiau tos lietuviškos technikos.
O toliau šnekant apie automobilinę techniką, čia vat po daug metų vėl įsigijau Alpinos procesorių, kurį turėjau labai senai, kai dalyvavau automobilių garso varžybose. Čia yra kažkur tai dar ir taurė mano laimėta Ukrainoj. Kelinti čia 2015 metai. Tai 2015 metais dalyvavau su Volvo šitų stiprintuvų Alpinos nestiprintuvų, šitų DSP su Alpinos stiprintuvų Skanspyko garsiakalbiais ir pavyko tikrai labai sėkmingai dalyvauti ir šitas DSP turi tikrai labai savitą garsą, todėl pavyko biški prastesnės būklės užčiupti ir tikrai nusipirkau, atkeliau iš Amerikos, bandysim naudoti projektą. O kokiam projekte keliaujam, parodysiu. Tai va taip atrodo mūsų namukas. Mes čia esam tokioj gan pasislėpę tokioj vietoj. Čia yra Kauno Zanavykų turgavietė. Kas bando atvažiuoti pas mus anksčiau ryte, ar ten kokią 10-11 valandą, tai čia būna pilnas turgus. Gėlyčių, mėsyčių ir visko, ko tik nori, bet pavyzdžiui, jau po pietų gerokai turim uždarą teritoriją, kurioje tikrai susirenka ir draugai, ir dar kažkas, tai ir klientai, ir realiai turim vietą, kur priimti kažkiek tai gal daugiau svečių, nežinau, dėl susirinkimų reiktų derinti su valdžia, bet gal kažką tai ir tikrai išeitų sutart, labai garsiai netūsinant. O apie tūsinimą, kas matė, kas nematė, turim šitą daiktą. Aš nesu visiškai labai tas žmogus, kuris mėgsta SPL-ą, ar purtytis, ar dar kažką, tai bet tai yra bet kokiu atveju audio dalis, kuri kažkada visiems, kai buvom jauni, buvo įdomi. Ir aš pats irgi pradėjau nuo tų žemadažnių ir Alpina, SVR'as, kas atsimena, tų laikų buvo geri daiktai. O šitą mašiną Deimantas darė prieš jau nemažai realiai metų, tiksliai nepasakysiu kiek. Aš mačiau, kaip jinai darėsi, dar mes kartu su Deimantu nedirbom. Nu ir aplinkybių čia tokių susidėsiušių keliu, ta mašina atsidūrė pas mus. Tai situacija tokia, kad mes jau kiek dirbom, kiek padarėm, kažką pradedam tvarkyti ją. Bet, o, vaikyti kaip čia karšta. Turėsim DD audio ir SD. Nu ir dar kelių kitų gaminių demo automobilį. Stengsimės parodyti, ką mes sugebam tiek SPL scenoje, tiek, sakykim, garsiai groti į lauką ir kokybiškai groti su pro garsiakalbiais ir panašiai. Ir dar tokių slaptų minčių ir slaptų kėslų turim, ką einant laikui su galimybėm parodysim. Tai čia gale yra toks dabar vaizdas, kiek apardyta. Bus 4 dešimtukai, 4 tvytai, 2 penkioliktukai. Visokių minčių turim dar teliką kokį įdėtą ar dar kažką, tai bet norim paleisti šiam sezonui labai. Tai žiūrėsim, kaip spėsim, kas gausis. Stengsimės labai kuo daugiau tų video padaryti, nes mums šitas visas filmavimas yra kažkiek vis tiek nauja. Reikia prie to priprasti, nes tikrai esam tokie žmonės, kurie daug dirbam. Dažniausiai mus čia galima rasti nuo jau 8-9 ryto iki 8 vakaro. Tai kai daug darbo ir daug visokių projektų ir visko, kartais pamiršti pasiimti tą kamerą. Bet aš žinau, kad kai pats augau ir pats domėjausi tokiais dalykais, tai tos informacijos realiai yra gan mažai, kuri yra teisinga, kurios aš pats daug metų labai rinkau ir
Tikrai susipažinau su daug žmonių, kurie buvo vietomis teisingi, vietomis neteisingi. Ačiū Dievui, daug teisingesnių žmonių sutikau, kurie mane išmokino daug ko. Galiausiai pats išmokau ir dabar pats galiu kažko tai pamokyti. Ir kad jaunimas, nebūtinai jaunimas ir visi žmonės turėtų daugiau informacijos, mano mintis irgi visada būna pasidalinti tokiais dalykais, kaip ir visa šita studija realiai. Jinai atsirado ne dėl to, kad mes čia bandom kažką tai parduoti ir panašiai, bet atsirado dėl to, kad kai aš, sakykime, augau, tai visada labai norėdavosi tų sistemų išgirsti kuo geresnių ir kad tą sistemą išgirsti, tu turi prašytis pas žmogų kažkur tai į namus, kad išgirsti aukštesnio lygio sistemą. O pas žmogų prašytis yra visada, nu, niuansas toks, ar nepatogu, patogu, kaip gaunasi. Todėl šita vieta yra tokia, kur galima tikrai atkeliauti ir pasiklausyti tų sistemų. O šnekant apie kitą projektą, tai turim šitą mašiną, jūs jau ją matėt, mes su ją važiavom į Austriją. Jinai pas mane atsidūrė, na, kaip dar viena eilinė Volvo, aš jau turiu ne vieną ir ne dvi. Kažkuom tai esu biškį užsirgęs. Bet čia yra labai gera platforma garsui tokiam įdomesniam. Nes jinai, originaliai šitą mašiną buvo su Dynaudio trijuoste. Ir mes net savo laikais, atsimenu, kas turėdavo mažą biudžetą, tai iškodavom šitų garsiakalbių iš šitų mašinų. Ir nes jie yra pagaminti lygiai tuo pačiu principu, kur kaip ir net dabar galima nusipirkti Dynaudio garsiakalbius. Ir kaina yra didžiulė, ten tos trijuostės kaina gaunasi vėruotis apie 1,5 tūkstančio, tai čia yra nei kiek nemodifikuoti, tiesiog grini Dynaudio garsiakalbiai, kai ardysim, parodysiu daugiau. Ir jie tikrai yra gan kokybiški, o kadangi tai yra, na, ne visi žino, kad jie yra gerai, tai būdavo galima juos labai pigiai nupirkti. Ir, sakykim, trijuostę surinkti su tokiais garsiakalbiais, tai rezultatai būdavo tikrai labai geri. Kad ir apie šitą mašiną šnekant, mes dar prieš važiuojant į Austriją, į Emą, aš šitą mašiną tik tai buvau pasileidęs, po dažyklos ir panašiai, ir aš išėmiau originalų stiprintuvą, Alpino stiprintuvas yra joje, 4 kanalų buvo įdėtas. Ir pastačiau savo Magus ODSP aktyvų, šiek tiek derinimo, net filtrai pasyvus visi, viskas liko, tiesiog grinai pakeičiau stiprintuvą ir viskas, pasiderinus kiek įmanoma su EQ. Tas garsas pasidarė toks, kad paprastam žmogui tai daugiau nei sočiai. Nes dabar čia nėra panelės, eina panelėje MD, berods 102 aukšta dažnis. Čia yra kupolinis midrange'as ir čia yra 8 tolių priežvosis Dynaudio. Tai durys viskas tvarkoja, bet toliau gale yra 2 dar 8 tolių žemadažniai, kurie groja į bagažinės tūrį ir sugeba groti tikrai labai spūdingai nuo net 100 vatų. Tai jau tada ta sistema grojo taip, kad nu, būtų galima tikrai naudoti ir be problemų užtektų bet kokiam žmogui. Bet aš jau kadangi daug mašinų esu prigaminęs, visokių įvairių, visokių dviejuosčių, trijuosčių, savo, keliuose skirtinguose modeliuose, dabar vėl noriu kažką tai išbandyti naujo. Ir šita mašina bus tokia kaip ir ESQ, ESQL pusė, bet tokia mašina, kur bus galima labai stipriai pakoncertuoti, bet kokybiškai. Pasiekti didelį garso lygį, labai gerai kontroliuotą garso lygį, bet kokybiškai. Tai kol kas planas yra toks, kad panelės nėra, čia mes dabar šardę daug papasakosiu toj. Bus aukštadažnis trikampi, 3 colių midrange'as panelėje, gros į langą. Čia bus 5 colių midas, jau pro rimtas kokybiškas. Ir čia pro 8 colių priežvos. O gale, galėjau, mes čia pradėjom konstruoti, kaip matosi, irgi dalykus.
čia daug dabar dalių primesta, nes išardyta mašina. Čia stovės 2,15 tolių žemadažniai. Kaip matot, jau mes suvirinom čia tokį korpusėlį pradedam. Jie stovės tokiu gan neįprastu būdu, nes difuzorius bus į apačią, o motoras į viršų. Jau pamatavom, kad čia realiai tikrai labai gerai viskas telpa. Nenorėjau dėti, nes šiaip yra originali vieta. Čia kabrioletė būna irgi 2,8 tolių žemadažniai. Ir kabrikė labai neblogai groja. Tai planavom dėti čia, išpjauti šitas vietas. Bet aš nusprendžiau, kad grojimas į sėdynės nugarą, nu jisai yra vis tiek toks kompromisinis. Ir uždėjus tą sėdynę vis tiek gausis prasčiau. Tai nusprendžiau, kad dėsim į viršų, nes tiesiog grosi langai ir ventiliuosis daug geriau. Ir, nu, čia vietos, aišku, sumažės aukštį. Bet mašina kupas, kelioniam, man daily važinėjimui, tai manau, sočiai bus. Čia vat net matosi yra tas Soundmagų stiprintuvas. Originalioj vietoj visiškai ant originalių laidų viskas originaliai pajungta. Labai gražiai įsidėjo, radija veikia, viskas čia realiai per gal 3 valandas įdėjo ir viskas gavosi. Tai dabar aišku nesimato, bet turim tiek vietos čia visokio modifikacijom ir panašiai. Tai laikui einant, tikiuosi, pradėsim klibinti ir šitą projektą kartu su autobusu. Ir kažką tai turėsim tokio visiškai kitokio negu visos eilinės sistemos. O čia kas vyksta viduj, tai nuimta realiai visa panelė, nes ieškau ir noriu jį dėliot. O ten turim kelias panelės, viena originali, viena, kurią aš turėjau, bet jinai nelabai tinkama. Nu ir aišku, bėda yra sutrūkęs kondicionieriaus radiatorius. Nu tai čia darbelis nemažas, viską išardyt, bet jau beveik viskas nuimta, tai to čia greitų metų dar prieisiu ir nuimsiu, pakeisim, pradėsim rinkti atgal tuo pačiu. Aišku, nuėmė labai retai, kada mašinai gali prieiti prie ugnesienės, tai visą ugnesienę išsiklosim vibro ir izoliaciją. Šita mašina plus minus bus tokia kaip atskaitos taškas norintiem daryti izoliaciją, nes naudosim konformato daug medžiagų. Tai jinai irgi bus kaip, nu, tokia demo mašina konformatui. Atrodo dabar, kad turim čia baisiai daug vietos ir galima čia daug ką pridėti ir didelius garsiakalbius ir panašiai, bet aš esu toks žmogus, kuris esu linkęs išlaikyti kuo originalesnį išvaizdą. Stengsime daryti ir čia tą patį. Midui tai čia tikrai liks tas pats, aukštadažnis realiai net nesimatys. Šitam midui irgi turbūt net nesimatys, bus originalės grotelės, čia tik tai yra sprendimas. Nes, kaip matot, yra labai mažos grotelės. Per pusę garsiakalbio eina, net ir originalus garsiakalbis. Tas dinaudio, jisai tikrai turi daug eigos ir net vat, leidžiant dabar pasileidį jį ir net jaučiasi, kaip per čia ventiliuojasi oras. Tai dėsim, kadangi priežbosius, kurie gal negros taip žemai, turės daugiau atakos ir panašiai, bet žiūrėsim, kaip elgsis. Jeigu kažkokios bus problemos ar prasidės didesni barškesiai ir panašiai, tai turbūt kažką tai turėsim mąstyti čia padidinti tą skylę kažkaip tai. Bet, nu, kiek įmanoma, turbūt geriau kažką tai sugalvosim ir kaip gausiu, tai taip gausiu. Aš aišku stengsiuosi išlaikyti tai, bet jeigu bus blogai, nu, tai kažką tai reiks daryti. Tai va čia tokia ta keista pradžia, nes kaip ir planavom, kad anksčiau parodysim viską ir pradėsim tos projektus daryti nuo pradžių, bet vėlgi visokie niuansai, darbai, parodos, lakstymai ir panašiai ir nespėjom niekaip nufilmuoti, tai dabar stengiuosi papasakoti viską, ką darom. Aš čia, kaip matot, sakau, čia Volvo, ten keli Volvo spalvų. Nu, su Volvo problemą turim biškį. Tai, sakau, šitą mašiną stengsimės rodyti visą eigą ir planą su jie dalyvauti EMA varžybose kitais metais.
nesu labai kažkaip tai suinteresuotas ten kažko tai laimėti ar dar kažko, tai yra tiesiog mašina man, mano galimybių parodymui. Nesu ten besivaikantis varžybų rezultato ar ką, bet manau, kad jeigu viskas gerai gausis, tai tikrai turėtų gerai groti. Tiek, kad maža mašina yra visada varžybom kaip ir minusas, nes sakykim, kaip ir paėmus kokį ten Citroen C2, kai yra priekinis stiklas labai toli nuo klausytojo ir galima garsiakalbį sudėti kažkur kampuose, tai nu, kardinaliai keičia tą efektą. Šitoj mašinai biškį yra arčiau viskas, bet nu, kaip gausis, taip gausis. O toliau dar vieną pusę parodžiau, galima eit parodysiu kitą pusę, kur yra where the magic happens, sakykim. Tai va. Čia turim tokią kūrybinę netvarką. Bet čia realiai visi reikalai ir vyksta. Šią momentą turim tokį paprastesnį projektėlį. Čia dedasi dviejų dienų grotuvas, nes žmogui reikėjo kameros galinės, nes sunku prisikrovus daiktų nemato kur parkuotis, tuo pačiu priekiniai parkai dedasi. Kažkiek tai upgrade'as garsiakalbių ir priekinių durų garso izoliacija, paslėptas po apačią stiprintuvas. Nu, toks paprastas greitas projektėlis. O einant toliau, dirbtuvių vieta, daug turim garso izoliacinių medžiagų. Antram aukšte stengiamės kiek įmanoma darbą garso izoliacinių medžiagų. Sandėliuojam tikrai nemažai daiktų, garsiakalbių pasirinkimas nemažas, SB akustikos, TX, Audax, Fatal, SB Audience, Daytonas, ko tik tai širdis geidžia. Žemadažiniai visokie, stiprintuvai, čia visa serija nežemadažinių DSP, integruotų, neintegruotų, DD žemadažiniai, visokie serija garsiakalbių, Stegas, Audio Systemas, Helixas, Ground Zero, nu ir visko, ko tik tai širdis geidžia. Adapteriai, priedėliai, ne visko visada turim vietoje, bet stengiamės laikyti tai, kas daugiausiai juda. Visokių akustinių panelių, čia yra namampas, studijoje, matėt, priklijuota buvo. Žemadažinių dėžės gaminam, realiai pagal garsiakalbius suskaičiavimais, kokius pat palik kliento norus, ko tik tai širdis geidžia. Taip atrodom iš viršaus. Vietos pas mus čia neprūdas, bet kokį normalesnę dydžio laivą įkišom. Keliaujam toliau. Darbai pabaiga su tikiuosi šitu automobiliu. Žiūrim, ar veikia kamera. Palaukim, uždarysiu. Taip, turim kamerą. Pafilmo. Jo, toks teletabis yra. Tinkis vinkis. Šiaip dažniausiai neužsiemam tokiais projektais, bet, nu, pasitaikę, tai padarėm. Čia yra 15-ukai, kurie dėsis į autobusą. Įdomus labai basketas, lengvi gan iš tikrųjų, nes šiaip 15-uką su viena ranka taip nepakelsi. Čia su neo magnetis, tai nėra labai sunkus. Ir čia turim dirbtuvių pusę. Virinam aliumą, metalą, dėžių gamybą. Nu, nešvarioji pusė šitų visos studijos. Čia buso duris. Stop,
O čia jau kaip ir į pabaigą. Tai va, nežinau, tiek žinių kol kas. Kaip ir viską papasakojau, kam kas įdomu, galit užduoti klausimus. Stengsimės kuo daugiau į juos atsakyti. Ir aplamai turiu minčių tokių daryti ar Instagram'e, ar TikTok'e, ar tam pačiam Facebook'e, karts nuo karto tokį Q&A. Galėsim iš tikrųjų ir video tiesiog daryti su atsakymais, nes manau, žmonės turi nemažai klausimų ir mes galėtumėm į daugelį jų atsakyti, tai per video ar per kokį Q&A tiesiog tai padaryti daug lengviau ir daug greičiau. Ar net live stream'ą, ką mes čia veikiam ir ką mes čia darom, tai tikrai įmanomi dalykai. O dabar toliau tenksimės kiekvieną dieną pafilmuoti progresą kiekvieno dalyko. Ir dar didelis klausimas, kiek video mes galim įkelti per savaitę. Aš manau, kad į savaitę vienas arba du video turėtų būti tikrai pakankamai. Jeigu bus įmanoma ir tikrai galimybės leis ir bus didelis susidomėjimas, galėsim gal įkelti ir tris. Kažkada tai gal ir daily išeitų daryti, bet, kaip sakiau, reikia įsivažiuoti pirmiausia, pradėti kažką tai rodyti ir pagauti tą įpratimą tiesiog filmuoti. O kitas dalykas, tiek Instagram'e, tiek TikTok'e ir panašiai tikrai rasit skirtingus video, nes tenksimės visose platformose parodyti kažką tai kitaip, tam pačiam TikTok'e ar Instagram'e. Instagram'e gal kažkiek pamatysit tiesiog greitus epizodus, ką veikiam šiuo metu būtent, tai sekite ir tenais. O toliau, kitam video, manau, tiesiog rodysim toliau tęsinį, kas vyksta. Tikiuosi, Fordas išvažiuos jau ant greitų dienų, atvažiuoja toliau pas mus, matau, preliudė ir po jos Mercedes L55. Tai jau tokios įdomesnės sistemos, gal kažkiek, tai stengsimės jau tada tikrai nufilmuoti daugiau ir parodyti jum. O šiam kartui tada tiek. Nežinau, dar galit susipažinti, tenais yra, kas nežino, tai Deimantas ir Mantas. Deimantą tai tikrai žinot, Mantas pamojuok. Mantas pamojuok. Mantui pofik. Jo, man tas toks pas mus tylenis, bet po kiek laiko, manau, pramuš ir juokitės visi kartu, nes čia tas žmogus, kur kai šauna, tai riebiai juokit. Tai va, šiam kartui tiek žinių ir iki kito video.